Esi kada nors iš tikrųjų sodinusi medį? Taip, čia mano 300-tinis maždaug medis. Rimtai? Taip. O kokia proga tu sodinai medžius anksčiau? Anksčiau, nes aš gelbėjau iš vienos pusės į kitą, nes žinojau, kad daug medžių, daug kaštonų bus tiesiog išnaikinti, nes jie niekam nerūpėjo. Ir aš tiesiog per, man atrodo, per 2 savaitės labai daug medžių pasodinau ir paskui netgi skaičiavau, tai iki 300 tiesiog nedaėjau. Jų kažkiek likau, bet prisimenu, kad 270 su kažkiek, bet buvo jie labai mažiukai. Aišku, dėl to buvo sunku suskaičiuoti, bet kažkaip galvoju, netgi gal ir viršėjo tą skaičių 300, bet vat, šitas tegulusiai būna 300, kadangi mes 3 ir trejetukas mus lydi jau visi kelionė iki čia, visur mes matom trejetuką ir kažkaip netgi mano galvoje netikėtai gal gimė trejetas, tai tegulusiai buvo 300. Norėtum atvažiuoti dar į Izraelį ir pažiūrėti paskui, kaip tas medis auga? Šiaip taip. Patiko? Jo, čia būtų mano pirma mintis, dėl ko aš važiuočiau antrą kartą į Izraelį. Tikriausiai taip. Jo, labai įdomu, nes čia karštas žiauriai ir net neįsivaizduoju, kaip toks jau trupis galėtų, nežinau, tiek ilgai išgyventi be vandens. Nors tikiu, kad galbūt čia yra gerų žmonių, kurie kalbasi su tais medžiais. Ir kiekvienam medžiui, žinau, kad yra paprotys, čia galima suteikti vardą. Pernai Donatas jau suteikė savo medelių vardą. Sugalvotum, kaip pavadinti šitą medį? Teks man pagalvoti, nes kol kas aš jį laikau ir suprantu, kad jisai tik gimė. Tai kaip ir vaikui iškart labai sunku duoti, bet daug man 5 minutės, aš pagalvosiu. Jaučiu ir pastebiu, kad žmonės nelabai žino daug kažkokių trikolų, bet aš išsiskirsiu ir padarysiu tokį, nuplėšiau tokį savo kalną, kurį išnešiu tikriausiai, kad šiukšlių nebebūtų ir padarysiu tokią lazdelę, kad medalį kažkaip apsaugot nuo vėjo, nes jis labai trapus. Tai nežinau, ar pasidalinti tą idėją dabar su visais, ar tegau man mano medis tik ir lieka. Nu, dėl to jisai tikrai išbus ilgiau. Tu pririšai jam kuoliuką, ar ne, kad išsilaikytų? Kuoliuką jo, ir to mes rasime kokią nors išdžiūvusi šiaudelį ir pririšime. Ir jisai bus apsaugotas darbijus ir naudėjai. Nes mūsų vaiką reikia saugoti, kad jisai būtų stiprus ir gyventų amžinai, kaip ir muzika.